Tradiciškai patestuojam iš karto garsą, taip, laukiam. Vienas. Kol kas mes savęs nematom. Rašykit komentarus, ar girdėtumėt mus. Laikysiu taip mikrofoną mūsų firminį. Gerai, tai kaip garsas, girdit mus? Startuokit jau. Laja, 30 sekundžių. Jau eina. Dabar tikrina, toj mūsų menedžeriai patikrins garsą, ar viskas ok. Jeigu taip laikysiu, girdit gerai bus? Galima? Bet juk čia YouTube'o. Kaip čia vaikai? Tai padarom vertikaliai, tai gerai. Vis tiek iš telefono visi žiūrės. Nu, kaip ten su garsu? Supratsi, kad garsas būtų? Garsas girdis. Gerai, girdis. Palatik, bandau apsukti vaizdą. Kas čia dabar vyksta? Aš nežinau. Jo, arba tada atvirkščiai, negi kitas pietus. Keičiam formatą. Gavau žinutę, kad geras garsas. Geras garsas? Super. Gerai, o vaizdas? Bet čia gal naujas kolonėlės išbandė kažkas. Gerai, tai aš irgi pasijungsiu. Pasijungiam. Čia laivo vis laik, pirmas 5 minutės, tai čia pažiūrėt garsą patikrint. Palaukti, kol prisijungs irgi visi. Kol 1000 žmonių nesusirinks, nepradėsim. Taip, kad laukiam. Tai aš irgi įsijungsiu, pažiūrėti iš šono visą. O, esam. O tik mes matomės. Tai tik mes dviesi matomės. O tai turi būti, kad... Kol kas taip. Paskui pasuksim. Jūs pristatysit, pasuksim. Ai, okei. Gerai. Nu, ar girdit, ar matot, ar... Viskas yra, pradedam. Gerai, tai galim pradėti. Gerai, tai draugai, ačiū, kad prisijungėte prie mūsų laivo ir šiandien su jumis esame mes, Silvija, Artūras. Bet šiandien mes turime taip pat ypatingą svečią, vaikų rašytoją Tomą Dirgėlą. Sveiki. Tai kas šiandien vyks? Šiandien Tomas rašys knygą apie YouTuberį. Ir dabar nuo 6 iki 12 vasario dienos, kiekvieną dieną, taip, nuo 2 valandos iki 6, Tomas bus Teledų salone Akropolio ir rašys šią knygą. Tai, visų pirma, jūs galėsite stebėti laivą tuo laiku, visų antra, jūs galite atvykti gyvai į Teledų saloną, pabendrauti su Tomu ir Tomas taip pat galės jums padovanoti kai ką išpildyk. Kažkokių gerų prizų galėsite gauti. Ir svarbu paminėti, kad dabar Pildiko Facebook'e, Pildiko live'e, jūs galite spręsti tolimesnį siužetą, taip? Taip, gali spręsti tolimesnį siužetą, bet labiau tą galėsi spręsti, kai viskas truputį įsivažiuos. Bet šiuo metu, ką aš gali spręsti, tai Pildiko Facebook'e po vienu iš įrašų su manim galit komentaruose pasiūlyti, koks bus knygos veikėjo YouTuberio slapyvardis ir kasgi jam blogo nutiks, kad jam prireiks detektyvų pagalbos. Nice. O kaip įdomai skamba. Ok. Tai, o mes su Artūru iš tikrųjų nerašysime knygos. Šiaip pasidėsim. Ne, mes esame tam, kad šiek tiek Tomui papasakoti apie YouTuberio kasdienybę, YouTuberio gyvenimą, taip? Jo, kad lengviau rašytųsi knygą. Jo. Tai aš gal pradėsiu nuo klausimo, kaip iš vis parašyti knygą, nes aš nežinau, ar man čia ar ne. aš paklausiu šitą, žinokit. Tai aš paklausiu kitko. Pavyzdžiui, šiandien žiauriai anksti kėliausi, važiavau į Druskininkus susitikti su savo skaitytojais ir, pavyzdžiui, kai kėliausi, aš galvojau, kad aš žiauriai pavydžiu YouTuberiams, nes aš įsivaizduoju, kad jie gali megot iki pietų, atsikelti, padaryti video ir nueiti vėl megot, ar vis tiek reikia tos disciplinos tokios. Šiaip iš tikrųjų priklauso nuo metų laiko, nes YouTuberiui yra svarbu šviesa, dienos šviesa. Mhm. Tai realiai YouTuberis keliasi kartu su dienos šviesa, tam, kad būti produktyviausiam, kad daugiausia nuveikti, nufilmuoti. Tai, aišku, žiemos metu YouTuberis gali sau leisti pamiegoti ilgiau, kadangi visą laiką yra tamsu ir praktiškai yra tik tos kelias valandas per dieną, kada galima kažką filmuoti. O vasaros metu tai jau visai gerai būtų keltis anksčiau, kad kuo daugiau sugalvoti, suplanuoti, nufilmuoti ir taip toliau, ne?
Nu, teisingai, jo, niekur nepridursi. Ir antras yra dalykas, čia jau labiau Artūras papasakos, nes čia jau labiau jo istorija, kad YouTuberiai dažniausiai gulasi miegoti labai vėlai, kadangi montuoja iki nakties. Yeah. Ir čia, manau, daugumo YouTuberių sutiks su manim. Nufilmuot video tai nėra dar viskas. Dažniausiai montažas ilgiausiai užima laiko. Tai vis laik, nu, pažiūrėk, kai aš darau, tai aš labiausiai susikaupt galiu vakare, kai jau visi miega, kai nieks netrukdo, kai nieks neskambina, ir tada kažkur apie 10 valandą jau prisėdi prie montažo, nu, ir jau gali čia jau, žiūrint pagal patį video, gali iki ryto sėdėti, gali iki penktos, būdavo ir iki 8 ryto, tiesiog montuoji ir eini miegot, kai visi jau keliasi, nu, būna įvairiai. Ja. O pavyzdžiui, dėl idėjų. Idėjos turbūt čia vienas iš lengvesnių dalykų, nes, kaip suprantu, sunkiausia montažas, o idėjos tarsi savaime atplaukia kažką tokio naują video. Man idėjas nėra, nu, tarpsime, man sugalvoti idėjas nėra sunku, nes realiai visus idėjas pas mane dažniausiai iš gyvenimo, kai kažką pastebiu, iš karto užsirašau ir tada, nu, turiu tą idėją ir tiesiog, vat, nešioju visas idėjas. Ir... Artūras turi ilgą sąrašą idėjų video, ir būna, kad gyvenime atsitinka kažkokia situacija ir jis toks... Palauk, išsitraukė telefoną ir aš tą stovį tiliu ir laukiu, nes žinau, kad Artūras jau atėjo kažkokią idėją iš gyvenimo vat, iš tos situacijos ir jau savo kažką užsirašo. Tai lygiai panašiai, kaip kai kuriems mano kolegoms iš rašytojų pasaulio būna, kad kažkas šauna į galvą, užsirašo ir paskui tai persikeli knygą, tai čia panašiai į video, ar ne, paskui tos idėjos visos sukrenta. Yeah, yeah. Taip, tačiau būna, pavyzdžiui, yra reklamos užsakovai, kurie turi tam tikrą savo idėją ir nori, kad mes ją įgyvendintume. Tai tokiu atveju, jeigu jau čia yra ne mūsų, sakykime, idėja, o jau užsakovo reklamos idėja, Na, tai tuomet jau tenka atsisėsti ir pagalvoti, kaip įgyventinti tą idėją pagal save, taip, kad ir tu ir savo aš neprarastum, bet ir taip pat patenkintum klientą. Tai vat irgi tas toks niausias yra. Veikėjas YouTuberis, kuris dalyvaus mano knygoje, jis bus moksleivis. Ir kiek žinau, tu Artūrai pradėjai savo YouTuberio karjerą irgi dar eidamas į mokyklą, būdamas jau... mokinys, ar ne? Ne, jau ne, baigiau mokyklą, kažkaip iškart po mokyklas. Jo. Bet jeigu mes... Grįžtume ir, pavyzdžiui, galvotume, kad tu viskai pradėjai būdamas mokinys. Tai ar, pavyzdžiui, lengva yra suderinti namų darbus, pamokas ir plus filmavimus, montažus? Ar, pavyzdžiui, jeigu 11, 12 ar 10 metų vaikas kuria video, ar jis pats jau daro tą montažą, ar visgi jam atkrenta kažkurie dalykai, kai būna su tais mokyklinio amžiaus YouTuberiais? Pagal mane montuoti nėra labai sunku išmokti ir manau, kad galima tikrai, kad suderinti pamokas laikų padaryti ir kažkiek vat, montuoti vis tiek tie iš pradžių tie video vis tiek nebūna tokie labai sunkus taip tai montažo atžvilgiu. Pradedi nuo paprasto tiesiog iš pradžių. Jo, tai manau, kad lengvai yra suderinama, ten, pavyzdžiui, 3 valandas kokio montažo ir mokslai. Ir 10 minučių namų darbą. Ir 10 minučių, kokių, nu, nedaugiau. Jo. Tai tiesą pasakius, aš sprendžiant pagal save, aš, pavyzdžiui, pradėjau kelti savo pirmus video, kur tiesiog buvo kažkokie tai šokiai, arba aš vaidindavau kažkokius muzikinius klipus. Ir aš, pavyzdžiui, galiu pasakyti, kad būtent mokyklos tame laikotarpyje tu kaip tik turi daugiau laiko ir daugiau galbūt to kūrybiškumo. Tai man atrodo, kad dabar, kai esi suaugusiam pasaulyje, kai turi daug atsakomybių, tai kaip tik yra sunkiau skirti laiką tam, būtent savo kūrybiškumui, idėjoms ir tam įgyvendinimui, o kai tu esi mokykloje, tai tu tiesiog padarai, ką to reikia, nueini į mokyklą, pasidarai pamokas ir toliau visas laikas yra tik tai tau, tavo kūrybai, tavo filmavimams. Gali pradėti nuo paprasto telefono, nuo paprasčiausių programėlių ir tikrai viskas bus paprasta. Ir aš šiaip vat, gailiuosi, nes aš pradėjau jau 12 klasėje, būtent YouTube, bet aišku, prieš tai filmuojau daug ką su tą didelę tokią kamerą, tėvų kamerą, kur ant pėties pasistato. Bet labai gailiuosi, kad nepradėjau anksčiau YouTube'inti ir filmuot vat, būtent YouTube'ą. Tai, vat. Taip, gavom komentarą, kad mažiau kalbėtume. Okei, išjungiam vaivą. Mažiau kalbėkit, ištraukit laidus. Pradėkit rašyti knygą. Tai dėkui Jums, aš jūsų šitą informaciją tikrai pasinaudosiu, kurdamas tą veikėją YouTuberį. Ir jeigu kils klausimų, tai Jūs būkit kur nors. Okei, būtinai. Visą likusią savaitę. Būtinai. Siekti mes pakonsultuosime. Okei. Vaikščiusim šalia. Ir gerą rašymą. Gerą rašymą.
O jūs nepamirškite užsukti čia, pabendrauti su Tomu, pasiklausti, galbūt atsinešti savo knygų, pasikonsultuoti ir gauti prizų. Viskas. Čiau. Gerai, smagioji dalis baigėsi. Čia bus pirmas ir paskutinis kartas, kai geriu iš vienkartinio puodelio kavą. Tai dabar nekreipkit dėmesio ir labai nepykit. Ir neimkit iš manęs pavyzdžio šito klausimu. Aha, bet man nerodo, kad... Jo, mes ką tik grįžome, tai dabar viskas vyks taip. Čia dabar šiuo metu keliauja kitas stalas ir kita kėdė. Tai per tą laiką aš tikiuos parašyti vieną knygos skyrių. Ir jeigu jūs turite kokių nors klausimų, galite juos rašyti pokalbių lange prie tiesioginės transliacijos lango. Ir paskui, kol čia vyks perėjimas prie kito stalo, šituos klausimus galėčiau atsakyti. Ir dar priminsiu, kad tai bus nauja Domo ir Tomo dalis, kurioje vienas iš pagrindinių veikėjų bus vaikas YouTuberis ir jam kažkas nutinka, tai jūsų užduotis šiuo metu yra nueiti į Pildiko Facebooką ir ten komentaruose sugalvoti, koks galėtų būti to vaiko YouTuberio slapyvardis, koks jo tikrasis vardas ir kas jam gali nutikti, kad jam staiga ima ir prireikia detektyvų pagalbos. Iš tikrųjų, jau gavome vieną labai puikią idėją iš Gabrieliaus, kurio pavardę galiu sakyti, ar ne? Taip, iš Gabrieliaus, kuris sako, kad tas veikėjas YouTuberis gali vadintis Valvudu, jo tikras vardas gali būti Simas ir jam iš jo pavogė kompiuterį arba įsilaužė į jo kompiuterį su kažkokiu kompiuteriniu kodu. Tai va, tai iš tikrųjų būtų labai baisus dalykas YouTuberį ir tada Domas, Tomas ir Rupė tuoj keliauti į pagalbą. Bet laukiam ir kitų variantų, Pildiko Facebook'e, o aš pradedu pirmą skyrių. Ir laukiu jūsų čia svečiuose, ateinant. Jo, aš tuo įsijungsiu dar. Taip, ir dažniausiai, kai aš rašau knygą, tai būna taip, kad per maždaug 35 minutes esu įsikėlęs tikslą parašyti vieną skyrių arba 500 žodžių. Tai dabar, kol atkeliaus kėdė, bandykim parašyti tą pirmą skyrių. Ir kol kas išjungi mikrofoną, turit klausimų, rašykite į YouTube'ą ir į juos po šitos skyrius atsakysiu. Aš specialiai taip dariau, kad jokingiau būtų, aš žinojau, kur mikrofonas, jisai čia buvo prisektas.
kodėl tiesiog jis tuo, kad mes kitaip pakrės. Kaip pasukti tą dalyką? Sakė, nėra. Nežiūrėk. Bet todėl, kad iš telefono leido. Ir šiaip visi iš telefono. Bet Gedrė sakė, kad norėjo dar pasidaryti kažkokį montažą. Gal video. O ką su garsu dabar? Gal girdės kažkas? Ne, žinok, niekas. Bet čia nesąmonė, kai įsijungi laivą, tai iš jūs nieko nesigėda. Aišku, žinai, čia kadangi vyksta salonai, kitą kartą dar nesuprantu. Labai daug dėl kokybės rašo, tai labai prasta. Nu, nedaug, nes mes Wi-Fi yra du komentarus. Tai žinok, reiktų priimti bitės Wi-Fi. Somai, gal galėtumėt mumi kadrą nusižipsuoti čia tik tokius? Ne, bet mes dabar... Ne. Ačiū. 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 Neišimtas garsas. Tada turės viskas rankiniu būdu tada nuiminėti.
1-1, tai mes jau turime vieną skyrių. Keliom minutėm nutrauksim transliaciją, persikelsim į kitą vietą, nes atkeliavo mano stalas ir kėdė, prie kurios visą šią savaitę ir dirbsiu. O tada atsakysiu ir jūsų porą klausimų, berods ten buvo. Tai niekur nepabėkit. Gerai, taip, tai dabar truputį grįžom, bet paskui dinksim porai minučių, kad surast naują vietą telefonu, kai atsėdau prie naujo stalo. Tai Faustas klausė, kas tas Tomas, ir Gabriela atsako, kad jis yra rašytojas. Taip, aš esu vaikų rašytojas, skaitomiausias lietuvių vaikų rašytojas. Netrukus po poros savaičių pasirodys mano 37 knyga, dar 5 ar 6 laukia parašytos. Tai iš vis 42 plus minus 43 ir dabar rašau dar vieną naują šių metų. Mano tikslas beje yra parašyti po 2 naujas knygas kas mėnesį. Tai žiūrėsim kaip išeis, tai viena iš tų knygų gimsta čia šiuo metu.
Paklauskite Tomo, ar jam daug liko rašyti. Liko rašyti, rašysim 7 dienas, maždaug po 4-5 skyrius per dieną, tai dabar esu vieną skyrių ką tik baigiau, planuoju šiandien dar 3 arba 4 parašyti. Tai va, tiek ir liko rašyti, aišku, su jūsų pagalba, su jūsų aktyvumu, rašysis dar greičiau ir patogiau. Galit atvaryti Šiaulius. Galiu atvaryti Šiaulius, bet reiktų, kad šituos reikalus perduotum Elžbietą savo mokytojai arba bibliotekininkai, nežinau, ir tiesiog dažniausiai aš gaunu, nes dažniausiai gaunu kvietimus, sakykime, elektroniniu paštu arba žinutėmis per Facebooką iš mokyklų ir iš bibliotekų. O šiaip Šiauliuose buvau prieš porą mėnesių, kai visą savaitę 5 dienas su savo stand-upu vaikams ir tėvams važinėjau po didžiųjų miestų bibliotekas, tai tada buvau ir Šiauliuose. Ir ten beje buvo žiauriai faina, labai daug žmonių atėjo ir buvo labai labai linksma. Kas sugalvojo rašyti knygą Supildi, kaip taip sugalvojot? Tokia mintis kilo manęs, su Pildiku truputį jau teko bendradarbiauti, nes vienoje Domo ir Tomo istorijoje galima rasti porą vietų, kur veikėjai naudojasi Tele2 Pildik paslaugomis. O šiaip mėgstu kartais tokius rašymo iššūkius pasidaryti, kad būtų įdomiau rašyti knygą, kad galėtų skaitytojai gyvai matyti, kaip šiuo metu gimsta knyga. Tai esu rašęs viešbutyje knygą 5 dienas, esu rašęs knygynę, esu rašęs baldų parduotuvėje, esu rašęs parduotuvės vitrinoje Vilniaus centre. O šis atvejis dar ypatingas tuo, kad jūs galite ir tiesiogiai mane matyti ir dar taip pat prisidėti prie knygos siužeto. Nuo kiek metų rašot knygas? Knygas vaikam rašau nuo maždaug gal kokius 6-7 metus, kai nuo 26 ar nuo 27 metų. O šiaip tai rašyti jau pradėjau 4 klasėje visokius eilėrašius. Pavyzdžiui, apie pavasarėlį, švietę, saulytę, žaliavo žolytę, gulėjo bananas, paslydo marytę. Tai rašiau visokius tokius eilėraščius, dalyvaudau visokiose mokinių poezijos konkursuose ir jau 4 klasėje nusprendžiau, kad užaugęs noriu būti rašytoju. Ir labai džiaugiuosi, kad šitas svajonė išsipildė. Ar jūs modernus rašytojas, ar vis dar spausdinat knygas ir naikinat medžius? Įdomus klausimas. Taip, jį uždavė Lauris. Iš tikrųjų, aš nemanau, kad modernus rašytojas yra tas, kuris nebeleidžia popierinių knygų tik elektroninės, nes visgi dar dauguma žmonių, labai didelė dalis žmonių vis dar dažniau renkasi popierinės knygas. Aš manau, kad su laiku reiktų ir mano kurią nors popierinę knygą paversti į elektroninę. O šiaip, kas liečia medžių naikinimą ir ekologiją, tai iš tikrųjų, pavyzdžiui, knygų skaityklė, planšetė, telefonas, per kur taip pat mes skaitome knygas, ir aš nesakau, kad tai yra kažkas blogo, bet jis lygiai taip pat kenkia gamtai, kenkia aplinkai, kaip ir popierius. Bet pasakysiu tokį vieną dalyką, kad neskaudėtų širdies dėl medžių ir knygų, kad popierius iš tikrųjų yra gaminamas ne iš kažkokių sveikų medžių, o tiesiog iš visokių kelmų, šakų, sulūžusių žodžių, kurios ten jau guli, pūva ir panašiai, ir iš būtent iš tokios medienos dažniausiai yra daromas popierius. Koks bus šios knygos pavadinimas? Dar nežinau, bet tikriausiai, kad pavadinime bus žodis YouTuberis, tai bus Domas ir Tomas, kaip ir tradiciškai šitą seriją vadinas, o toliau bla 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 YouTuberio byla, ar kažkas tokio. Bla bla bla, galėtų toks nickname'as būti YouTuberio. Aš tavo knygas 3 skaičiau. Labai džiaugiuosi, Benai, linkėjimai tau, tikiuosi patiko. Aš skaitau tavo knygas ir turiu tavo parašą ir tave mačiau. Linkėjimai Sofija. Tikiuosi, kad dar pamatysi, pavyzdžiui, knygų mugiai neužilgo. Ar galima paštu parsisiųsti jūsų knygas? Taip galima, jas galima užsakyti internetu ir tai turbūt pigiausias ir tokiausias būdas tiek dėl knygos kainos, tiek dėl to, kad knyga tave pasieks tiesiai į namus ir tau niekur nereiks išeiti. Tiesiog pasidaryk arbatos, lauk, kad atkeliaus knyga ir tiesiog paskui skaity gerdama tą arbatą. Kodėl išjungiate mikrofoną, kai rašote? Todėl, kad kai rašau, tada nelabai
su jumis bendrauju, nelabai turiu kažką pasakyti, tai tiesiog girdėtųsi visokie garsai iš aplinkui, kurie nemanau, kad labai būtų reikalingi šiuo atveju. Įdomiai skambėjo knygoje Šluota nauja, jai 3 metai, bet naują gausim tik, kai jai bus 4+. Aplinkui buvo kelios šluotos, bet jie ieškojo tos vienos. Taip, čia vienas iš tokių humoro dalykų, toks humoras vadinasi nonsensas ir jo mano knygos yra žiauri, žiauri daug, ypač istorijos apie Domą ir Tomą. Ir pirmoje dalyje iš tikrųjų, kai dingo mokyklos valytojo šluota, mokykla pradėjo tos šluotos ieškoti, nes dėja naują jie galėjo įsigyti tik po kelių metų, tai jiems arba reikėjo gyventi netvarkoje, arba ieškoti, kur dingo tos šluota. Ir Nojus parašė, aš skaitau tavo knygas. Ačiū Nojau, Kubojus rašo, kad aš tavo visas knygas perskaičiu ir turiu parašą. Liuks, labai džiaugiuosi. Tai jeigu dar turi klausimų, rašykit, o mes toliau bandysim pasistatyti kamerą, nes dabar jie laiko gyvas stovas, žmogus stovas. Ir toliau rašysiu antrą skyrių, po antrą skyriaus vėl galėsiu trumpai atsakyti jūsų klausimus. Ačiū jums labai ir iki.
Taip. Tai, jo, ne? Taip, tai ką tik grįžau po antrojo skyriaus ir pamačiau klausimą, tiksliau tėjai nori padėkoti, kad jinai parašė, kad kol jisai rašys garso nebus, o kai jam bus pertrauka, tada garsas turėtų atsirasti. Tai taip iš tikrųjų ir yra, kol aš rašau, aš nelabai ką kalbu, tai tiesiog, kad nebūtų čia jokių pašalinių garsų be reikalo, tai tada mikrofonas būna išjungtas. Tai turime dabar du skyrius, tikiuos dar bent du parašyti, labai tikiuos gal dar tris pavyks šiandien parašyti. Ir pažiūrėkime, kokiu dar turite klausimų. Privėt, seni. Laba. Tegul, kiek dar laiko rašys Tomas. Tomas rašys knygą visą savaitę, bet gali būt, kad ir anksčiau ją pabaigsiu. Ir Pildik atsakė šitą klausimą. Taip, vasario 6-12, kiekvieną dieną nuo 14 iki 18 valandos. Ir dar beje galit ne tik tiesiogiai žiūrėti, kaip aš rašau knygą, taip pat galite ir dalyvauti jos rašyme. Apsilankykite Pildiko Facebook'e, kur storiuose tiksliau, Instagramo, Pildiko Instagramo storiuose, kur aš užduodu klausimą, kas sako me. Nes direktorius Liudas Mėme, jūs turbūt žinote, kas skaitote Domo ir Tomo knygas, jis ten truputį susimaišė žodžiu ir jis tuo metu įėjo mokyklų inspektorius Kuklaitis, kurį irgi turbūt žinote. Ir jisai galvojo, kad jam skirti tie žodžiai, tik tai aš nepamenu, ar tai sako avis oška, ar taip, arba oška, arba avis. Tai kas sako me, būtinai istorijose Instagramo Pildiko, atsakykite į šitą klausimą, kad ir kaip keistai atrodo, bet nežinau tokio dalyko. Tai va, tai dar priminsiu, kad apsilankę Pildiko Facebook'e gali rasti vieną įrašą, kur gali prisidėti prie knygos siužeto ir ten yra vienas klausimas apie YouTuberį, kuris dalyvau šitoje knygoje. Taip, Sofija irgi parašė, kad atsiras garsas, kai jis parašys, kuris esat kokioje vietoje. Klausė Joris, Jori, aš esu Vilniaus Akropolyje, Teledų salone ir beje, nebaigiau sakyti, kad galit ne tik tiesiogiai matyti, kaip rašau knygą, bet galit ateiti gyvai, galit atsinešti mano knygas, būtinai išdėsiu jums autografus, kaip ir per kitus jau vykusius mano rašymo iššūkius kitose vietose. Ir dar aš čia turiu netgi Pildiko dovanų visokiausių. Taip, kad jeigu ateisit, gausit ne tik autografą ant mano knygų, jeigu tokį atsinešite, bet ir dovanų. Taip, čia vėl apie garsą, vėl apie garsą. Rokas per 30 minučių, kol aš rašau skyrių, nusprendė pažiūrėti Simpsonus. Labai tų pavydžių, Rokai. Aš irgi norėčiau pažiūrėti. Taip, su mumis dar sveikinasi. Labas Neriau, labas Aurinta, labas Karina, labas Tomai. Atrodo, kad savim dabar pasveikinau. Taip, labas, labas. Taip, aš perskaičiu visas Domo ir Tomo dalis, rašo Roberta. Labai džiaugiuosi, Roberta. Oi. Linkėjimai tau. Auksela, tikriausiai Auksė, klausia, ar ilgai dar rašys. Tai skyrių baigiau, netrukus pradėsiu dar vieną skyrių. Alio, kur garsas? Nu, labą dieną, kas čia per nesąmonę? Čia kaip žiūrėt, kai žmonės miega naktį per streamus. Šiaip nekalbėkim šiandien apie miegą, nes žiūrė anksti kelius, važiavau paskaitytojus dar visai į kitą tolimą miestą, tai jeigu dar bus vienas klausimas apie miegą, tikrai užmiksiu ir žiūrėsite tiesiogiai, kaip Tomas Dirgėla rašytojas nerašo knygą, o miegą. Taip, labas kaip sekas, rašo Danguolė, sekas puikiai, ačiū. Taip, aš numirsiu laukdamas, Tomas Pro, ačiū Rokai, prenumeruokit jūs to kanalą. Taip, jeigu dar turit kokių nors klausimų apie mane, apie mano knygas, apie rašymą, visokius dalykus, galit paklausti tiek šito čato
tiek šitame čiate prie tiesioginės transliacijos lango, tiek ir ateidami čia gyvai į Akropolio Tele2 saloną, kur galim irgi pabendrauti. O aš turbūt atsigersiu vandens ir mes galime tęsti, tiksliau galiu tęsti trečią skyrių, bet pasakysiu apie ką du pirmieji skyriai, kuriuos dabar parašiau. Tai pirmas skyrius apie tai, kad Domas Tomas ir Upė valgo ledus saulėtą pavasario dieną ir labai džiaugiasi, kad jų miestą, kuris šiaip vadinasi miestamestis, tai jau žinote, jeigu skaito knygas apie Domą ir Tomą, kad į jų miestą, jų miestamestį atvažiuos labai labai populiarus jų bendramžis, vaikas, youtuberis, kuriam beje slapyvardį dar gali siūlyti Pildiko Facebook'e, ten apsilankę. O antras skyrius apie tai, kad mokyklos direktorius Liudas Mėmė irgi labai laukia to youtuberio ir jis kuopia tvarko savo kabinetą, bet kaip visada įsivelia į kažkokią keistą, nemalonę, jokingą situaciją. Tuo metu įeina mokyklų inspektorius, toks kukulaitis, ir tada jau nesusikalbėjimas išeina, žodžiu. Tai va, tai visi laukia to youtuberio ir metas pereit prie trečio skyrius. Emilija klausė, kur tu filmuoji, tai ši transliacija vyksta iš Vilniaus Akropolio Tele2 salono. O, radau vandenį. Dominikas klausė, kas tu toks. Aš esu Tomas Dirgėla, rašytojas, vaikų rašytojas, esu žiauriai daug vaikam knygų parašęs. Ir Emilija parašė, aš tai gyvenu Klaipėdai. Iš tikrųjų, Emilija, reikia man kad ir Klaipėdai kažką panašaus padaryti, nes visi mano rašymo iššūkiai dažniausiai vyksta Vilniuje. Tik vienas yra buvęs Nidoje, tai turbūt arčiausias taškas buvęs prie Klaipėdos. Kaubojus rašo, kad vienam game naudoja kukulaičio slapyvardį. Taip, tai tas kukulaitis turbūt labai galima daug kur naudoti. Tai aš pirmoji Domo ir Tomo daly sugalvojau tai pavadinti mokyklų inspektorių. Ir jam ir liko tokia pavardė. Ar važiuojate Tauragę, klausė Meškis. Iš tikrųjų labai daug kur važiuoju, tiek Lietuvoje, tiek užsienyje susitinku su savo skaitytojais. Ir tiesiog reikėtų, kad man parašytų arba tavo mokyto, arba iš miesto bibliotekos. Tada mes viską dažniausiai sutarėme ir tada aš atvažiuoju arba vienas, arba su muzikiniais dalykais, su vaikų rašytojų muzikos grupe. Emilija klausė, kiek man metų. O Eldevinas sako, kad aš gražus. Labai džiaugiuosi turbūt dėl to. Šiaip, jeigu būčiau išsimiegojęs, tai dar gražiau atrodyčiau, tai rytoj būtinai įsijunk, rytoj turbūt spindėsiu visas grožiu. Kiek man metų? Man yra 33 metai, bet labai džiaugiuosi, kai, pavyzdžiui, skaitytojai per susitikimus sako, Tomai Dirgėla, nors jums 33, jūs atrodo kaip 32. Ir man tai yra labai didelis komplimentas ir labai labai dėl to džiaugiuosi. Matas rašo, aš iš Anykščių, Matai labai myliu Anykščius iš tikrųjų, netoli Anykščių yra mano uošvių sodyba, kur anksčiau tekdavo labai dažnai pabūti, dabar kartais rečiau pavyksta užsukti dėl laiko trūkumo, tai iš tikrųjų Anykščiuose vyksta beje labai puikus vasaromis festivalis vaikų literatūros, kuris vadinasi Nuotykiai tęsis, tai vasarą būtinai ten susitiksime su mano naujos knygos pristatymu ir su stand-up'o programa. Ar buvęs Aukštadvaryje, klausė Dominikas. Aukštadvaris, galvoju, kuris prie Trakų kažkur. Esu buvęs Aukštadvaryje ir man atrodo, kai su dviračiu važinėdau iki Trakų, tai man atrodo, kad Aukštadvarį reikėdavo pravažiuoti, jeigu neklystu. Bet Aukštadvario bibliotekoje tai tikrai esu buvęs, bent kartą tai tikrai. O kur tavo akiniai, klausė Kaubojus. Geras klausimas. Galvoju, gal dėl to dabar ir prastai matau ir nesuprantu, kur čia esu. Matau tik kompiuterio ekraną, kai jį pažiūriu. O šiaip tai akinius palikau namie, nes įsidėjau dabar kontaktinius lešius. Ok, ateinu daryti namų darbus, nes aš dar einu į mokyklą. Labai gerai, Emilija. Nereikia čia žiūrėti visą dieną, kaip rašytojas rašo knygą. Tai sėkmės tau su namų darbais ir tikiuosi, kad dar susitiksime. Esi buvęs Dusetose, klausė Arijus, Dusetose esu buvęs ir, man atrodo, netgi du kartus. Benas klausė, kada
atvaryti Klaipėdą. Atvaryk, kad ir dabar, nors aš Vilniui, bet turbūt turi omeny, kad aš atvarysiu Klaipėdą. Tai Klaipėda pavasarį yra, man atrodo, pora renginių, kurie bus Klaipėdoje. Tai būtinai ten susitiksime. Matas klausė, kiek bus skyrių. Maikas sako, labas, labas ir tau. Matas klausė, kiek bus skyrių. Tai skyrių bus maždaug 25-26, paskui kai kurie jų išsiskaidys ir taip Domo ir Tomo knygos atsiranda virš 30 skyrių. Bet dabar skyriai, kuriuos rašau, tai jie yra tokie, visi turi mažiausiai 500 žodžių. Ir kiekvieną dieną šią savaitę noriu parašyti po 4, po 5 skyrius. Tai va, tai jų susidarys gana nemažai ir gali būti, kad knygą gal net pabaigsiu anksčiau, negu kad baigsi šis rašymo iššūkis. Rokas irgi gyvena Anykščiuose, kada išleisi pildikų knygą. Jeigu turiu omeny šitą knygą, tai jinai turėtų pasirodyti pavasarį. Šita knyga, kurią dabar rašau, šiaip dar kita nauja Domo ir Tomo dalis apie Vilnių, skirta Vilniaus jubiliejui, tai jinai pasirodys po poros savaičių. O skaitai FB pildyk post komentarus. Šiuo metu neskaitau, bet jeigu ten yra kažkokių pasiūlymų, tai būtinai juos pažiūrėsiu. Rokas irgi gyvena Anykščiuose, ar esat buvęs Pagramantyje? Labai girdėtas pavadinimas, visko gali būti, žinok, meški. Ir Roberta klausė, ar labai sunku rašyti. Iš tikrųjų, nesunku. Pradžioj gal buvo sunku, bet paskui taip įsivažiavau, kad vieną knygą dabar parašau labai greit, per 5-7 dienas maždaug. Ir mano vaikai prie to prisidėjo, kad aš galiu rašyti knygą bet kur, nes jie yra trys, jie nelankė darželių ir dabar nelanko, nes vienas eina į pirmą klasę. Ir tiesiog, kai namie rašydavau, jie visi eidavo, lipdavo, trukdydavo, šūkudavo visur už durų, bėgdavo nei šio, nei iš to, ir jie mane pripratino, kad galiu rašyti knygą praktiškai bet kur ir bet kokio aplinkoje. Tai va, ar sunku rašyti, tai kadangi tai mano svajonių darbas, tai kai darai tai, ką labiausiai mėgsti, kas labiausiai patinka, tai dėl to ir būna taip lengva gana. Kokią knygą rašai? Apie Domo ir Tomo rašau naują dalį ir apie veikėją YouTuberį, kuriam prireikė Domo ir Tomo pagalbos ir upės. Aš gimusi pavasarį, mano gimtadienio dovana bus knyga. Visai gera mintis, kad šita knyga bus tau kaip gimtadienio dovana. Labas mėta, Benas beveik miega nuo mano pliurpimo. Roberta klausė, iš kur gauni idėjų. Labai sunkus klausimas, nes jos pats nežinau, iš kur ateina. Kartais skaitytojai kažkokių idėjų pamėtų ir panašiai, o kartais tiesiog nežinau. Kadangi aš jokių mūzų ir įkvėpimo nelaukiu, atsisėdu rašyti naują knygą ir tada žinau gal tik porą dalykų, kas yra pagrindinis veikėjas ir kas jam nutiks. Šiuo atveju, kad tai bus YouTuberis ir jam ten sulūš, nežinau, gal kompiuteris suges ar panašiai. Ir tiesiog visos kitos mintys atsiranda rašant knygą, rašymo procese. Galima skaityti nuo 14 metų, klausia Kaubojus. Mano knygas, jos šiaip yra skirtos 8-12 metų vaikam, bet žinau ir 15-mečių, kurie mano knygas skaito. Taip, tai dar porą klausimų. Aš bėgsiu su reikalais kažkur trumpam ir toj grįšiu. Ir toliau rašysiu, tai dar mes esame. Ar dalyvausite knygų mugė, klausia Vasaris. Taip, dalyvausiu. Ir ten turėsiu ir koncertą muzikos salėje su grupe knygų vaikai ir su kitu rašytoju Justinu Žilinsku. Ten turėsiu savo knygos pristatymų, turėsiu savo ir žmonos bendros knygos pristatymą vaikam. Taip pat dalyvausiu savo bičiulio Vytauto Landsbergio knygos pristatymą, kur visus kalbinsiu. Tai va, tai būtinai susitikim ir dieną naktį ten miegosiu atsinešęs miegmaišį. Ir visą laiką leisiu tik su jumis. Gerai, tai dabar galime ir atsisveikinti kol kas. Dabar visai dingo vaizdas.
veikia? Nesužinosi mane. Taip, tai sveiki visi, vėl atsirado garsas. Matas, kuris rašė, alio, čiūvas, garsai, jung, tai ir įjungiu, pagaliau perskaičiu tavo žinutę. Iš tikrųjų, tai Emilija padarė namų darbus. Ramūnas parašė, kad kai Tomas rašo pastraipą, garso nebus, kitaip sakant, kai Tomas rašo skyrių. Tada aš mikrofoną išjungiu, nes tada iš tikrųjų nieko nekalbu, kad jūs skirdėtumėte tik pašalinius garsus, kas nėra, manau, labai įdomu. Ema rašo, kokia ilga jo pastraipa, tai iš tikrųjų čia rašau ne pastraipo skyrių. Dabar ką tik parašiau trečiai skyrių. Ema klausė, ar čia Tele2 salone rašai? Taip, aš esu Vilniaus Akropolyje, Tele2 salone. Kaubojus tai patvirtino. Beje, Kaubojus čia labai gerai atsakinėja jūsų komentarus, jis jau viską labai žino, tai ačiū Kaubojau, kad bendradarbiauju su manim. Ema rašo, aš visai neseniai su savo mokykla buvau ekskursijoje, kur susitikom su Tomu Dirgėla ir jis mums sakė, kad kitą knygą rašys Tele2 salone, Telia2 salone. Tele2 salone turbūt norėjai parašyti. Taip, Ema, labai smagu, kad matėmės. Ir šitą turbūt tikrai minėjau, tai jeigu ką, laukiu tavęs ir gyvai užsukant. Gal YouTube'ą reik pavadinti toj knygoj Piltubu. Ai, dėl pildyko, ar ne? Gal palikim YouTube'ą, kad skaitytojom būtų aiškiau, apie kokią platformą mes kalbam. Labas, Meida. Ema Klauselio, koks knygos pavadinimas? Dar knygos pavadinimo tiksliai nesu sugalvojęs, bet jį vadinsis kaip ir visos Domo ir Tomo dalis, Domas ir Tomas. O tada... Blablabla, YouTuberio byla, ar dingusio YouTuberio, jeigu tai bus dingęs YouTuberis, nes jūs beje dabar Facebook'e galit parašyti komentaruose po vieno išpildyk Facebook'o įrašų, kas tam YouTuberiui galėtų nutikti, kad jam prireikė Domo Tomo ir Upės kaip detektyvų pagalbos. Ir dar beje ten pat galit pasiūlyti ir slapyvardį tam YouTuberiui, kurį aš paskui įsirinksiu vieną iš jų ir panaudosiu knygoje, taip pat panaudosiu ir vieną iš jūsų pasiūlyti situacijų, kasgi jam ten nutinka. Tegul būna mum paslaptis knygos pavadinimas, rašo Kaubojus. Ema žino, koks knygos pavadinimas, taip rašo. Kaubojus rašo, bet bus šita 11 dalis. Ne, šita dalis bus Domo ir Tomo jau 12, nes 11 jau yra parašyta. Ir jinai dabar yra spaustuvėje ir turėtų pasirodyti, kuri čia dabar diena 6, tai po maždaug poros savaičių. Po poros savaičių tikrai bus atkeliausi spaustuvės 11 Domo ir Tomo dalis apie dingusį Gedimino bokštą. Dovidas klausė, kada prabils, jau prabilau. Erikas klausė, ar aš ir vienas nieko negirdžiu. Ne, Erikai, kai aš rašau skyrių, tada niekas manęs negirdi iš tikrųjų. Tada aš tik savo minčių klausaus ir... Aha, Ema vėl čia parašė, kad... Aha, ačiū Ema, kad atsakė Erikui, kad kol rašau skyrių, tol manęs negirdi. Vaikai rašo, Dirgėla rašo, Ilona parašė. Taip, čia panašus yra šūkis, kurį ant vienų marškinėlių esu įdėjęs, vadinasi... Vaikai prašo, Dirgėla rašo. Tai ačiū Ilonui už priminimą, reikės atsinaujinti tokius marškinėlius, o gal ir džempą pasidaryti. Gausteris klausė, kas čia vyksta? Čia vyksta naujos Domo ir Tomo dalies rašymas. Paulius klausė, apie ką bus knyga. Knyga bus apie Domo, Tomo ir Upę, apie vaikus detektyvus ir apie berniuką YouTuberį arba mergaitį YouTuberį, dar nežinom, čia sprendžiat jūs, kuriam arba kuriai kažkas nutiks ir jam prireiks detektyvų pagalbos. Ir dar su šita knyga norėsiu jums parodyti, kad YouTuberio darbas, apie kurį, kiek žinau, vaikai labai svajoja, kad jis turi dvi pusės. Turi ir tą tokią gražią smagę ir kažkokią tokią tą, kurios galbūt jūs iš šono nematote. Kaip knyga vadinsis, koks knygos pavadinimas, kaip sakiau, kad dar neaišku. Tu buvai šiandien mokykloje, rašo Ilona.
Taip, tai mes ir buvom šiandien Druskininkuose susitikę linkėjimai dar kartą. Ar buvai Simonaitytės bibliotekoje? Taip buvau su savo stand-upu vaikam ir tėvam prieš porą mėnesių, man atrodo. Tadas rašo, kad jam patinka mano knygos. Linkėjimai Tadai tau. Čia kažkas sukūrė per daug video ir gali būti, kad pradingo. Kas tu čia pildi kanalas, lauksim Kėdainiuose. Kėdainiuose, nežinau, ar turi dabar planų apsilankyti, bet jeigu ką, tai rašykit ir kažką sutarsim. Taip, tai liko valanda rašymo, tai aš dabar nubėgsiu greit suvalgyti kokį nors vieną sumuštinį, kuris man paklius po ranka čia artimiausiai vietoj, kur duoda valgyti. Pasimsiu kavos įsinešimu ir sugrįšiu pas jūs, nes iki 18 valandos dar reikia parašyti vieną knygos skyrių. Jūs, jeigu turit klausimų, rašykit ir paskui, nuo kiek metų rašai knygas, klausia Matas. Knygas pradėjau rašyti prieš 6-7 metus maždaug vaikams, bet apskritai rašyti pradėjau nuo 4 klasės eilėrašius ir tada jau pradėjau svajoti, kad užaugęs nori būti rašytojas ir atsakyti į Mato klausimą, nuo kiek metų rašau. Tai trumpam su jumis atsisveikinu ir po 10 minučių rašau kitą skyrių ir matysim.
Yra garsas, ne? Vienas. Vienas, vienas. Vienas. Yra, ne? Taip, tai sveiki dar kartą. Šios dienos darbas baigtas, tai yra 4 skyriai, rytoj tikiuos parašysiu 5, nes dabar taip reikėjo apsiprasti truputį viso aplinkoje, dar be to pradžioje vyko pokalbis su dviem youtuberiais. Tai dar aš jum priminsiu tokį vieną dalyką, kad Pildiko Instagramo storiuose jūsų laukia balsavimas, kur jūs turite nuspręsti, ar tas youtuberis, veikėjas youtuberis, kuris pasirodys jau rytoj, ar jis bus mergaitė, ar jis bus berniukas. Tai čia šitas klausimas jūsų laukia Pildiko Instagramo storiuose, o Pildik Facebook'e rasite įrašą klausianti, koksgi turėtų būti to youtuberio arba youtuberės slapyvardis, tikrasis vardas ir kasgi turėtų tam youtuberiui ar tai youtuberiai nutikti, dėl ko Domas, Tomas ir Upė paskui turėtų savo detektyvinius sugebėjimus panaudoti tam youtuberiui ar youtuberiai pagelbėdami. Taip, tai dar atsakysiu keletą jūsų klausimų ir reikės skubėti namo pas dirgeliukus, kurie manęs labai laukia ir dabar mato mane turbūt per čia linkėjimą jums. Taip. Labai džiaugiuosi, kad vis daugiau atsiranda tokių komentarų, kurie kitiem paaiškina. Tai dabar dirgėlą rašo, dabar reikia palaukti, kai parašys, atsiras vėl garsas ir panašiai. Tai žiūri dėl to turėk kantrybės, va, netgi tai parašė kažkas į klausimą, kodėl nėra garso. Taip, tai pažiūrim, kokiu dar jūs turite čia palikę klausimų. Kažkas rašo, kad per Zoom'ą buvau susitikęs su klase ir kitomis, tai linkėjimai. Aš turiu tavo knygą, linkėjimai tau, Gabrielė. Labas, Tadai, ir tau. Beje, čia buvo pas mane ir vienas skaitytojas Matas, neseniai atėjęs, turbūt matėt, kad žiūrėjot prieš kokias 10-15 minučių transliaciją. Tai Matas, jisai prieš tai uždavė klausimų per tiesioginę transliaciją, per šitą čatą, kur dabar jūsų klausimus skaitau ir paskui sugalvosiu tėčiai ateit gyvai. Atsinešė knygom, kurių pasirašiau. Taip, kiek skyrių parašiai? Tai šiandien parašiau 4 skyrius, tikslai gyveninau, tai 4 skyriai toks minimumas. Tai šiandien toks įsivažiavimas vyko, bet tikiuos, kad rytoj ir kitomis dienomis jau pavyks po 5 skyrius parašyti. Nors tikiuos, kad visom dienom ir nepavyks po 5 skyrius, nes tada per greit knyga bus užbaigta ir aš tada likusias dienas čia sėdėsiu ir kiekvieną dieną po 4 valandas jums be sustojimo tarkščiau visokius dalykus. Taip, kas turit Fortnite? Taip, labas, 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 nuobadu. Labas, tu pas mus mokykloj buvai, sveiki, Skaistė. Nors čia turbūt iš mamos gal rašo. Smagu, kad buvau mokykloj. Laba dar kartą. Gabrielė turi mano knygą ir skaito. Tu mano mėgstamiausias rašytojas, sako Pranas. Pranai, likėjimą, aš tave prisimenu, žinok. Apie tave liktai buvo kažkas ir mano Facebook'e vakar ir užvakar pakomentavę, kad yra toksai labai kietas dirgėlo skaitytojas. Taip. Tai tada atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Priminsiu, kad esu Vilniaus Akropolio Tele2 salone ir ten galit ateit gyvai su manim pasikalbėti, kaip šiandien buvo padaręs Matas, atsinešė knygų autografams. Tai va, o jeigu dar turit kokių klausimų, tai galit rytoj paklausyti tame čate, arba galit per Instagramą parašyti, arba per Facebooką ir palaikykim ryšį. Ačiū, kad skaitot, iki rytojaus.